Varžovas labai stiprus iš tikrųjų, matosi gera komanda, tikrai turėjo centrą labai tvirtą, prieš kurį neturėjom ką pastatyti, bet padėjom zoną šiek tiek, susistatėm ir visai neblogai, turėjom Kevino Durantą komandai, man atrodo, kuris sumetė mums tikrai daug taškų, nežinau kiek, bet gailiu, maladės, tiek. Varžovas neįvertinom paprasčiausiai, varžovo pradžios lygtai sužaidėm, susiveržėm į priekį, paskui jau pradėjo viską pataikyti. Pastojai pirmam, ta plus 10, bet laimėjom, svarbu varžybas, visi džiaugiamės sekmadienį sunkiai žaisti.